kad gėrėm kurvaizerį pedrilnikę su mažaunu, tai Murza ėmė rodyt bebriuką savo. Tai sakau, tu ruskio grafė, tu kavoktą savo abriezą, toj mažona susijaudis ir injekcija išaus į tavo tą tranšėją, suskito. O mažonas tada pliku bimbalu, man ėmė vedžiot palei žaptus, tai aš tik atsapti reikandau lygiai krauju. Tai tas cypė, kai eunuchas, sako, atsargiai pas manęs prematūrinė evakuliacija, ar kaip tai ten jis, tai sakau, tai bėgi parašas, taigi tu suski, į tas susmuko apsidrapsnes visas, tai vo. Tai visi pyderai atsisuko žiūrėti, jie šaukiu, už Krymą pyderai. Nu, nes viduje tai tuos ruskelius daugiau palaikau, čia tik tais išoriai parodau, kad aš už Lietuvą. Na, po to Vycka Šustikas išsitraukė savo bimbalą, tai pasmirdo blecha per visą mens faktorį, tai aš jam tą, kaip jis tą sargį su savo žaptais užmoviau apžiūjęs, kad to kvapo, kaip sako, kad baisaus nebūtų, tai tas irgi neišlaikė ir padarė prematūrinę evakuliaciją man ant snukių. Tai tokie, vat, kai sako, vyrai pas mumis subobėja, tik cvirkti ir baigėsi šoviniai, visi kranelis nuvyto, išdžiuvo šešupėje, ne? Tai apie ką aš čia norėjau, nusprendžiau, kai sako, dabar madinga padaryti coming outą, tai paskelbiu visiems ir mažiems ir dideliems, kad aš esu negėjus, aš esu pidryla. Ir dažausi plaukus, manikiūrą, visi Seimo nariai tą mato, na, ko nemato Seimo nariai, tai daugiau draugai mato, kad bimbalo šalmą su švitriniu nuzulinu, kad blizgėtų tamsoj. Tai va.